Taip, tai jūs ką tik matėte naujojo drono naująjį automobilio pakrovėją ir su juo bandėme pakrauti 60% šitos baterijos. Tai jo užkrauti mes sunaudojame 40% mano powerbanko, kurio talpa yra 23 tūkstančiai, o šitos baterijos yra tik 3,5 tūkstančio. Tai kur ta likusi energija nuteka, ar čianais kažkur nuteka, ar šitam reikale kažkur nuteka, bet nemažai išsiurbė, bet kraunasi. Viskas kraunasi, tas užtruko nemažą laiką. Valandą, beveik 4 minutės užkrauti 60% baterijos. Iš dalies, net ir kraunant nuo rozetės, šitą bateriją 100% užtrunka apie valandą 15, valandą 20. Tai vis tiek sąlyginai ilgas laiko tarpas. Tai sakykime, kaip nuo powerbanko per valandą užkrauti 60% mane tenkina. Baidarėje tikrai turėsiu laiko. O turint omeny, kad su šitą bateriją galima padaryti tikrai kokybiškus 3 gerus skrydžius, man tinka. Tai va to ir labiausiai bijojau. To ir labiausiai bijojau, kad ar šitas pakrovėjas gerai kontaktuos su šitu žaisliuku, kuris buvo pritaikytas Aero pirmam variantui. Ir atrodo, kad viskas veikia, viskas kraunasi, taip resursai truputį neadekvatus, nes panašu, kad pavyks su vienu powerbanku užkrauti 1,5 baterijos, kažkas tokio, na bet yra kaip yra. Dabar kas beliko, kad ateitų SIM kortelė, tai aš manau rytoj arba poryt jau bus, pirmadienį antradienį prancūziška SIM kortelė, nes jinai jau yra Lietuvoje. Ir kaip ir tikrai jau viskas, visi taškai ant i beveik sudėti. Ir dar tik kartą beliks visus daiktus pertikrinti, perdėti ir manau bus viskas all good. Taip pat, šiandien buvom susitikę su Renaldu ir pradėjom diskutuoti, kaip jūs labiau įtraukti ir kaip padaryti tiesioginį sekimą manęs. Kad jūs galėtume tiesiog su kažkokiu linku pamatyti, kur aš esu, kurioje vietoje, net adresą ir panašiai. Tai tokiu būdu, manau, būtų ir net labiau oficialesnis tas Lietuvos rekordas. Ir manau, jums patiems būtų visai įdomu pasižiūrėti, ai, aš čia esu, jau tiek nuplaukiau, kas laukia toliau manęs. Tai tas tiesioginis stebėjimas, įtraukimas jūsų visos auditorijos į mano kelionę toksai, manau, visai fainas dalykas. Ir Renaldas man papasakojo, kad yra galima tą padaryti per Google Maps'us. Labai paprastai galima pasišėrinti savo location'ą ir tas šėrinimo linkas galios ateinančias 3 dienas. Tai vadinasi, aš padarau linką, tarkim, jį papostinu Facebook'e, Instagram'e, prisėdu, tarkim, Instagram'e prie savo nuorodos, anketos, tą linką, jūs paspaudžiate ir nuo mano papostinimo laiko jisai galios 3 dienas. Tai bet kurią dieną, bet kurią akimirką paspaudę, jūs matysite, kur aš esu. Po 3 dienų tas linkas kaip ir sustoja veikti ir man iš naujo vėl reikia pasidalinti. Tai toksai buvo kaip mūsų bendras solutionas, bendras metodas išmąstėm, kad toksai turbūt paprasčiausias galbūt iš Google Maps'ų, kas man iš dalies nereikalauja jokių resursų. Yra vienas kabliukas, vienas toksai pastebėjimas, kad jeigu aš neįsijungiu interneto ir jūs matysite mano senus duomenis, tarkime, aš pradedu irkluoti iš taško A, aš įsijungiu greitai Maps'us pasičekinti arba šiaip atrašyti kažkam žinutę ir jūs matote, o aš esu online taškame A, na ir aš tada nusprendžiu, išjungiu telefoną, neišjungiu, išjungiu internetą ir irkluoju pusę dienos, nežinau, 6-8 valandas, bet aš dar telefono net nečiupinęs ir nieko nejungęs, nelietęs. Tai jums paspaudus tą linką, visgi dar rodys tą seną tašką A.
bet tik aš įsijungsiu internetą, kažkam atrašysiu žinutę, iškart refreshins automatiškai ir jau bum rodys, kad aš esu taškėme B ir aš jausiu 6 valandomis į priekį. Tai toksai kaip ir biški niuansas, nėra tiek tas tikslus susisiekimas, čia aišku priklauso man tiek, kiek aš būsiu tame internete, o aš manau vis tiek būsiu vis tiek tikrai nemažai. Tai iš tos pusės gal visai ir tikslus. Bet vis tiek toksai fainas dalykas, 3 dienom, pamatai, kur aš esu, pasibaigė tas linkas, iš naujo vėl pasišėlinu. Kas 3 dienas tikrai nėra tas laiko tarpas, kad jau man atsibostų. Ne kas valandą, ne kas dieną, o 3 dienos visai neblogai. Tai žinau, kad yra kitų appsų ir panašiai, bet aš nenoriu naudoti telefono resursų ir nenoriu naudoti tokių dalykų, kurie reikalautų laikyti ar tai telefoną, ar tai navigaciją įjungtą. Vis tiek pas mane elektra turbūt bus aukso vertės ir ypač įpusėjus kelionį, kai bus nebe vasara, bus ruduo ir tos saulės vis mažiau, daugiau lietaus, daugiau debesų. Tai ta man saulėta energija bus tikrai aukso vertės, man reikės stengtis tikrai taupyti arba ieškoti kažkokio alternatyvų, nežinau, kavinių ant upės kranto, kažkokių kempingų, restoranų, dar kažko vietų, kur man pavyktų pasikrauti. Tai va, o šitas dalykas kaip ir nelabai reikalauja resursų iš manęs. Tai va, toksai bus įdomus update'as prie mano kelionės. Aišku, ir iš kitos pusės žiūrint, žmonės, kurie, nežinau, norėtų man pakenkti, tai irgi čia labai lengvas triukas, nes matys, kur aš esu, kur aš apsistojęs, iš kur aš pradedu. Tai mane ten, žinai, kažkaip kažką man pakenkti kelionės jėgoje taip pat irgi čianais labai daug tų atsiskleidžia dalykų ir daug viskas paprasčiau. Na, bet nežinau, vien to bijoti, tai manau kažkaip nesąmonė. Jeigu einam iki galo, tai einam, jeigu daryti įdomų projektą, tai daryti, o tų blogiukų visą laiką bus ir bandysim juos sutriuškinti. Gal pasipuošiu kelionį iš tai va tokiu. Brolis atnešė iš kariuomenės, sako, gavau 3. Galvau, gal kažkur prisiseksiu. Ir taipogi, tikrai gavau vieną kitą klausimą ir jų vis dažniau atsiranda dėl mano VŠI kaip ir įmonės. Aš turiu VŠI ir ar galima prisidėti prie jos GPM, ta prasme, tais 1,2%, tai tikrai tą galima padaryti, nes kiek tą žinau, galima padaryti iki Liepos mėnesio, tai iš dalies liko 2 savaitės. Jo, 2 savaitės. Tai labai trumpai yra VMI padaręs video. Aš pridėsiu linką šito video, bet galiu trumpai apšviesti, jūs kai atsidarysite. Čia tas dalykas vyksta per elektroninę bankininkystę, prisijungimas prie EDS. Nueinate deklaravimas, užpildyti formą, prašymą skirti paramą. Tai jums atsidarys štai va toksai langas ir šitie 3 punktai jums automatiškai jau užsirašys, tai čia jūs nieko nereikia net rašyti. Mokestinis laikotarpis, čia nais 5 laukelė 2019 metai, taip sako, reikia rašyti. Čia nais, šitą varnelę uždėti, kad paramos gavėjui. Tada einate čianais įrašydami paramos gavėjas, tai NR2, tai tiesiog parašote dvejetą, parašote mano įmonės kodą, kuris yra Valujevičiaus kelionės, tai čianais rasite kodą, taip pat pridėsiu linką. Čia tą maksimalų procentą galite skirti kiek norit, bet maksimalus yra 1,20 ir metai, nes kiek sakė. Kiek šitame video sako, kad galima, ir keliems metams į priekį, kad šitas visą laiką kartotųsi, jums nereikėtų kiekvienas metas papildomai pildyti visko šito. Čianais negali būti vėlesnė nei 2023. Tai čia jau pasirenka tik iki 9 metų. Ir viskas. Ir čia gali dar paspaus klaidų tikrinimas, jeigu kažkur užpjovėt grybą, kažką suklydo, tai jums iš karto išmės. Ir finale pateikti deklaraciją. Tai būsiu žiauriai tikrai dėkingas, nes jums tai nieko visiškai nekainuoja, o man vis tiek viena kita kapikėlė tikrai prisidės prie
šitų brangių žaisliukų, o finale prisidės prie geresnio turinio, kokybiškesnio vaizdo ir panašiai. Jau pats savo sakiau, kad jau po šitos kelionės nusprendžiau imti naują kamerą, jau bus turbūt ne point shootas, o veidrodinis, nu, arba dar DSLR-as, dar nežinau, bet nu jo, viskas juk dėl geresnės kokybės, dėl kokybės. Man tai žiauriai svarbu. Tai va, ir tie keli pinigėliai, jeigu tikrai įeis į tą biudžetą. Tiesa, pas mane visai neblogas įvertinimas. 9,5 iš 10. Įvertino 37 žmonės. Nu va, jūs galite irgi uždėti gal 10 žvaigždučių. Nes ateityje vis tiek, manau, bus ta kryptis, kad kažką organizuoti. Dabar kol kas aš esu susifokusavęs įgyveninti savo gyvenimo keliones. Didelės kelionės, ilgos apimties, daug fizinio pasiruošimo, nu, viskas maksimum. Bet ateityje, kai jau bus sunkiau, kažkokio pasikeis gal planai, vis tiek likti prie tos idėjos ir auditorijai, ir kitiems žmonėms padėti planuotis tas keliones arba net kažką rimčiau paorganizuoti, tai iš dalies dėl to ir susikūriau tą VŠI, nes ta veikla pas mane vis truputį po truputį ir plečiasi. Tai gal ateityje va baidarių, dviračių žygį į užsienį, kažką reikės vis tiek mąstyti po kokių 5 metų, kai jau gal prislopsiu, gal kaip tik neprislopsiu, gal dar toliau vykdysiu savo didžiausias keliones, tai bet VŠI turėjo tokia kaip viešą įstaigą, manau, man visai gerai pelno nesiekiančią organizaciją. O gal jūs turite kokių idėjų dideliom kelioniam, kurias aš galėčiau gyvendinti, tai nepamirškit parašyti komentarą, būtų įdomu paskaityti. Bet jau kalbu tikrai didelės kelionės. Smulkesnių kol kas nerašykit, rašykit tokias jau, kur atrodo toks dream. Tai pabendrausim. Gerai, bičiuliai, iki ir nepamirškit užsiprenumeruoti. Čiau!